Sveiki, Kauno miesto žmonės. Aš esu Marius, tikintis žmogus. Aš norėjau jums visiems pasakyti, kad Dievas jūs smarkiai myli. Biblija sako, kad Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo viengimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Jūs įsivaizduojate, Dievas taip pamilo mūsų visus, kad atidavė sūnų už mūsų visus nusidėjėlius. Biblija sako, kad mes visi nusidėjome ir stokojame Dievo garbės. Bet kas šauksės viešpatės vardo, tas bus išgelbėtas. Dievas taip myli žmonės, kad jis atidavė brangiausią už mūsų visus. Aš turiu sūnų, kurį myliu, ir aš galėčiau už jį atiduoti savo gyvenimą. Bet jeigu reiktų atiduoti savo sūnų už jūs visus, aš to negalėčiau padaryti. Dievo meilė yra begalinė. Jisai šiandien stovi prie kiekvieno širdies durų ir beldžiasi į jas. Ir jisai laukia, kad kiekvienas, kuris atidarys tas duris, jisai galės Kristus ateiti į jo gyvenimą ir jisai bus išgelbėtas. Dievas laukia šiandien, kad tu atvertum savo širdies duris ir jis galėtų tapti tavo viešpats, jis galėtų būti tavo gyvenime. Biblija sako, kad Evangelija tai Dievo jėga išgelbėti kiekvienam, kuris tiki. Žinote, 11 metų atgal Dievas pakeitė mano gyvenimą. Aš turėjau problemų su narkotikais, su depresija, su kompleksais. Ir Dievas išlaisvino mane ir pakeitė mane. Ir aš turiu žmoną, kurios vardas Olga. Ir žinote, jinai sirgo gilia depresija. Jinai gėrė Xanax vaistus. Ir jinai sirgo nervinė epilepsija. Ir kaip jinai susipažino su manima, sakau, Olga, Evangelija tai Dievo jėga. Išgelbėti kiekvienam, kuris tiki. Jeigu tu priimsi Kristų į savo širdį, jis išlaisvins tave. Jis pakeis tavo gyvenimą. Ir jinai priėmė Kristų. Ir Dievas išlaisvino ją nuo epilepsijos ir depresijos. Įvyko stebuklas. Dievas myli mus visus. Mes paskui apsivedėm ir sužinojom, kad jinai negali turėti vaikų. Sakau, Olga, nenusimink. Melskimės, tikėkime. Ir Dievas padarys stebuklą. Mes meldėmės, tikėjome. Važiavome į konferenciją, už mus meldėsi. Ir Dievas padarė stebuklą. Mums gimė dukra, kurios vardas Elinga. Tai reiškia išrinktoji. Dievas, jisai šiandien beldžiasi į tavo širdies duris. Jisai nori pakeisti tavo gyvenimą. Jis nori atleisti tavo nuodėmes. Jis nori tave išlaisvinti nuo depresijos, nuo įvairių priklausomybių. Bet viskas šiandien priklauso nuo tavęs. Jeigu tu šiandien jį priimsi savo širdį, jeigu tu atversi savo širdies duris ir paprašysi, kad jis taptų tavo viešpats, jis pakeis tavo gyvenimą. Aš šiandien noriu melstis su jumis atgailos malda. Biblija sako, jeigu širdimi tikėsi, kad Kristus buvo prikeltas iš mirusių ir lūpomis išpažinsi, tu būsi išgelbėtas. Nes širdimi tikima, taip gaunamas teisumas, o lūpomis išpažįstama, taip gaunamas išgelbėjimas. Aš noriu šiandien su jumis melsti šitą dievos maldą. Jūs tiesiog galite dabar visi kartoti šitą maldą kartu su manim. Ir gyvas Dievas taps jūsų viešpats. Jūs galite melstis kartu. Sakykite, viešpatie Jėzau. Viešpatie Jėzau. Atleisk mano nuodėmes. Atleisk mano nuodėmes. Ateik į mano gyvenimą. Ateik į mano gyvenimą. Ir tap mano viešpats. Ir tap mano viešpats. Aš atgailauju. Aš atgailauju. Dėl visų savo nuodėmių. Dėl visų savo nuodėmių. Ir prašau tavęs, Kristau. Ir prašau tavęs, Kristau. Ir rašyk mano vardą. Ir rašyk mano vardą. Į savo gyvenimo knygą. Savo gyvenimo knygą. Amen. Amen. Telaimina jūs visus Dievas. Amen.